Kodėl tu tą traukinį užkūrei? Gi susitarėm, kad neužvesi jo. Neįmanoma kalbėti. Aš pats nesuprantu. Kažkokį mygtuką paspaudžiu ir užsikūrė. Na, čia būna, yra labai daug mygtukų, aš net nežinau, ką reiškia va šitas raudonas. Net nežinau. Na, bet bala nematė, sužinos. Tai kiek tau reikia mygtukų, kad važiuotum iš Kauno į Vilnių? Taip, visų pirma reikia rakčiuko. Štai yra raktelis. Čia jis, matyti, yra su Clifford signalizacija. Šitą kišu štai čia. Taip. Va, čia. O, čia kaip tik ir tiko jisai. Čia. Ir darau taip. Šik, šik. Ir tada... Autopilotas iki Vilniaus? Ne. Tada įsijungia karbiuratorius. Karbiuratorius. O po to yra pedalas. Nu, gazą spaudi, va. Gazą. Va, spust gaziuką. Ir ką, ir vairuot reikia. Svarbiausiai... Ir kokiu greičiu važiuoji? Nu, praktiškai, va, čia kaip ir parašyta, 150 km per valandą greičiu. Kaip kulipka lėkiu. Ar tu mėgsti važiuoti į milijonieriaus laidą? Dažniausiai aš ir važiuoju šiuo traukiniu. Kaip tik nusipirkau šį traukinuką, tai lėkiu savo pastoviai milijonierių. Nes, kaip žinia, važiuoti paprastu traukiniu yra neįdomu, geriau važiuoti savo traukiniu. Va. O dabar ar tu gali pasakyti, kaip tu jautiesi dalindamas milijonus toje laidoje? Kaip senelis šaltis. Kaip senelis šaltis. Arba kaip velykų bobutė. Nu, galbūt net velykų bobutė geriau. Nes senelis šaltis turi būti senas seneliukas. Aš dar jaunas palygint. Na ir be varzdos, be ūsų, kaip bobutė, kaip velykų bobutė. Dalinu o savo. Ką tau atneša ta laida, sakysim? Man ką milijonus atneša? Atneša. Dar kokius? Kaip gandras atneša milijonus, padeda. Aš perku traukinius, laivus. Vat vasarą važiuosiu į Klaipėdą, nes pirkau laivą. Pirkau laivą. Mukranas vadinasi, ar kaip jis ten, aš nežinau. Klaipėdą, kitą kartą laivas sustiks. Be abejo, kviečiame. Aišku, o kaip tu galėtum apie save apibūdinti, kas tu esi, nu, garvežistas, tai čia retkarčiais, o šiaip, šaumenas, tai tavo profesija? Iš tikrųjų, tai yra, taip, tai yra mano profesija, šaumenas. Kaip jos tampama? Šaumenų kaip tampama. Aha. Nu, ko tu pradėjai? Pradžiai, kad tapti šaumenų, reikia pradžiai tapti menų. O šau, kaip sakant, kiekvienas pagal sugebėjimą pasidaro pats. Tai tiesiog, vat, kas jau menas, tai jau vienas žingsnis iki šau meno. Labai nesudėtinga. Reikia tik kepurės geros, vairo ir žinot, ką reiškia raudonas mygtukas. O scenoje tu atrodai visada šauniai ir gerai, o kaip tu atrodai ir jautiesi šiaip gyvenime, ką tu veiki? Esu liūdnas iš tikrųjų žmogus. Rimtas, toksai nekalbus, na, kaip čia dar pasakyti. Kaip koks mašinistas, sėdžiu savo dainelės dainuoju. Ar turi daug draugų? Taip, turiu aš daug draugų mašinistų. Mes dažnai su jais liekime domino, šaškėmis. Taip pat turiu daug draugų ne mašinistų, tai būtent motoristų, kur susitinkam garaže, į depą atvažiuojam ir tada mes žaidžiam šaškėmis bei domino. Turiu daug draugų, turiu. O sakysim, ar draugės ir gerbėjos tave užverčia laiškais, ar jos labai... ne? O čia labai geras klausimas. Labai, man labai patiko geras klausimas. Nes vienas iki važiavau aš kartą į Vilnių. Tai buvo balandžio 17, maždaug 17 diena. Buvo švietė saulė, gražu paukščiukai čiulba. Ir gerbėjos, tik tai po ratais aš jau tik tai... Vieną po kitos. Na, praktiškai visos Anos Kareninos čia pas mane. Dar matosi, dar neploviau priekio, tai matosi ištriškusias viską. Ne, aš mėgstu gerbėjas. Labai gerai po to slysta. Tai pažiūrėjau, tik svarbu vairą pasukti, nes dažna bando pasprukti į krūmus. Tai ilgai gainės po pievą gainės. Po to klausia draugai mašinistai, sako, tai klausyk, bėgiai yra, sako, bėgiai jis važiuoja. Kur dabar važiuoji? Dabar važiuoju į šviesią ateitį, be abejo. Kaip ir visi traukiniai lekia į komuną, kaip ten buvo. Mūsų traukinys lekia pirmin, komunas sustojimas.